Sveiki naujienų portalo JPLT žiūrovai. Šiandien vyksta 20-asis Panevėžio rajono bendruomenių sąskrydis, būtent Miežiškiuose. Na, o čia žmonės susirinkę gali išvysti labai daug įvairiausių veiklų, labai daug koncertų, aišku, ir labai daug konkursų. Na, o visą likusią informaciją visai netrukus išvysite mūsų reportaže. Na, o dabar prasideda pirmieji pokalbiai su Panevėžio rajono savivaldybės tarybos nare, Modesta Bilauskaitė. Na, tai sakykit, Modesta, kelintą kartą jau apskritai dalyvauju sąskaitoje? Oi, kasmet dalyvauju, iš tikrųjų nebesuskaičiuosiu tų kartų patirčių ir to gerą laiką. Tai yra kasmetinė tradicija, kuri matyt, nu, neatsijama nuo kiekvieno bendruomeniečio. Na, o vis tiek, dalyvaujat jau ne vieneri metai, tai galbūt kažkas keitėsi, galbūt pati pastebėt tuos pokyčius kardinaliai, galbūt džiaugiatės kažkuo tai skirtinai. Tai šiais metais, va, kaip ir minėjo organizatoriai, tai ne tik 20 metus, bet ir turim tokią įdomiausią matytą akcentą, kad aukštaitijos metų. Ir iš tikrųjų aukštaičiai yra labai svetingi. Bet kada prasideda svetingumas? Prasideda svetingumas, kai mes iš tikrųjų savo kaimynai atveram duris, prasideda svetingumas, kai mes savo bendradarbį, nežinau, pavaduojame į kūrį. Tai va tą svetingumą ir sukuria ir moko bendruomenę. Nes visą tai yra atliekama, visas darbas neatlygintų yra atliekama. O pats didžiausias, matyt, manau, man jau kelintas sąskirti, va tą patį kartuoju akcentas, yra va šita erdvė. Tai yra mažų bendruomeniečių, kurie dalyvauja nuo tokių dienų. Iš principo, jie auga kartu su bendruomenė, jie kūrė toj bendruomenį ir jiem tai bus natūrali aplinka. Tai iš principo, mes per tą 20-metį pradedam ugdyti iš tikrųjų mūsų krašto va tokius jaunuosius ambasadorius, kas yra be galo svarbu bendruomenėm ir ne tik Panevėžio rajone, aš manau visoje Lietuvoje ir apskritai visame pasaulyje. Malonu, Modesta, kad džiaugiatės. Ačiū. Ačiū. Na, o mūsų antrasis pokalbio dalyvis, tai ilgametis bendruomenių sąjungos pirmininkas Kazimieras Binkis. Sveiki, sveiki, Kazimieras. Malonu Jūs matyti, kaip vertinat apskritai po tokio ilgo vykstančio su bendruomenės sąskrydžio? Aš sakyčiau, niekas nesikeitė, o keitėsi viskas tik į gerąją pusę. Dar žmonės pakankamai aktyvus, pakankamai aktyviai dalyvauja šioj bendruomenių veikloj. Nors mes Respublikoje vieni iš pirmųjų turbūt pradėjom, sakykime, aš kur dabar jau atstovauju Naujamiesčio piliečių draugiją, mes patys pirmieji Respublikoje įkūrėm draugiją. Ir tada dar nebuvo bendruomenių, mes pasivadinom piliečių draugiją. Taip ir liko. O dabar džiugu, kad man jau nebedirbant bendruomenių sąjungos pirmininką, naujoji bendruomenių sąjungos pirmininkė padėta, labai sėkmingai vadovauja šiai sąjungai, tai man džiaugu. O kaip mano, kiek laiko dar gyvuos bendruomenių sąjungos? Aš manau, kad sąjunga, kaip tokia organizacija, negali negyvoti. Bendruomenė, žmonių grupė jau iš karto yra bendruomenė. O žmogus gal nu Lietuvoj nedings? Be abejo, jie egzistuos ir bus gal šiek tiek gali forma jos veiklos pasikeisti, sakykime, bet bendruomenė egzistavo ir egzistuos. O galbūt pastebėjot kažkokių tai didelių kardinalių pokyčių būtent čia, savo organizavime ir naujos pirmininkės atėmės organizavime? Sakykime, labai sėkmingai tęsia mūsų pradėtos veiklos ir konkursus ir visa kita, gal daugiau viešinama. Aš kažkaip tai vyresnio amžiaus žmogus, kai buvau, nebuvo tokio populiarumo, gal viešinama veikla. Dabar labai sėkmingai Facebook'e ir visur viešinama veikla, aš džiaugiuosi ir tuo dar viešindami veiklą, viešindami savo darbus, mes tuo daugiau įtraukime į bendruomenį veiklą žmonės. Ačiū, Kazimieras, malonu. Dėkui Jums. Na ir mūsų trečiasis svečias, tai Panevėžio rajono bendruomenių sąjungos pirmininkė Odeta Baltramiejūnienė. Sveiki, Odeta. Labas, Modestas. Malonu Jūs matyti. Sakykit, kaip vertinat apskritai, va, kokią šventę, kaip Panevėžio rajono gyventojams? Ar jos naudingos? Tokia šventė, kai bendruomenių sąjungos sąskrydis turi vertinti tik tai gerai, nes mes ir organizuojam, telkiam visus žmonės, norim, kad visi suvažiuotų vasaros vidury ir pabūtų kartu, susipažintų
kas nepažįsta vieni kitų, ar ne, pasibūtų, pasidalintų savo gerąją patirtimi. O šie metai, kadangi yra paskelbti Aukštaitijos metais, tai ypatinga šventė. Mes susirinkom Aukštaitijos vidury, tai yra Panevėžio rajone, Miežiškiuose. Žmonių akis spindi, žmonių akis džiaugiasi matydami vieni kitus, džiaugiasi mano širdis tuo pačiu. Esate šio renginio pirmininkė, šios šventės pirmininkė. Ar tenka padirbti kažkokių tai nesklandumų, ar viskas klostosi teigiamai? Kai kalbi iš širdies, kai kreipiesi žmonės iš širdies, visą laiką sugrįžta graža iš širdies. Ne, tai tikrai nebuvo nei vieno, kuris atsisakytų pagelbėti, atsisakytų padėti, atsisakytų dalyvauti. Ką kviečiu, visi mielai sutiko. Nes Panevėžio rajone gyvenantys žmonės yra patys draugiškiausi ir patys bendruomeniškiausi. O kaip apskritai galvojat manas visgi, kiek laiko dar tęsis va tokie sąskaitai žmonėms? Gal turit kažkokią tai viziją susidarius? 20-asis bendruomenių sąjungos sąskrydis yra šis, mes susirinkom 20-ąjį kartą. Noriu tikėti, kad ši tradicija nesibaigs, kad ji tęsis dar daugelį metų, nes kas mes po vieną. Ar ne, mes negalim nuveikti kažkokių didesnių darbų, mes negalim inicijuoti savo viešų erdvių tvarkymo, tarkim, mes negalim inicijuoti projektų. Lėšų pritraukimo į savo gyvenamąsias vietos bendruomenės yra didelė jėga. O sąskrydis tam ir yra skirtas, kad mes galėtume visi sutikti, kaip ir minėjau, dalintis tą gerąją patirtimę, ar ne, kalbėtis, pažinti vieni kitus, kas ateity leidžia mums kreiptis į šalia esančios bendruomenės narius kaip į draugus, ar ne, mes pažįstam šventį, vėliau užmetam kontaktus, bendraujam. Tai būtinas renginys, būtinas. Dar puikuoju dėkosiu, linkiu sėkmės, ačiū. Ačiū tau, Modestai. Kitas mūsų svečias, dabartinis Panevėžio rajono savivaldybės meras Antanas Pocius. Sveiki, Antanai. Labas. Malonu jūs matyti, tai sakykit, kaip manot, ar tokie renginiai, tokios šventės yra prasmingos ir reikalingos Panevėžio rajono gyventojams? Nu, pažiūrėjus į žmonių gausą, iš karto darom, tai tikrai labai reikalinga. Tuo labiau, kad kai buvo jaunas, mes buvom prie bendruomenių mūsų rajone kūrimo ištakų, nuo pradžių pradėjo ir žinom, kaip buvo sunku, kaip buvo žmonėms sunku paaiškinti, kas čia per štuka yra tos bendruomenės. Šiandien turbūt nebereikia nieko paaiškinti. Žmonės jau be mūsų. Dirba, švenčia, linksmai. Labai džiugu yra. O kaip vertinat apskritai, ar nieko netrūksta būtent tokioms šventėms, kad žmonės taptų laimingi ir patenkinti vieni kitais? Nu, jie tik tas šventės iš principo patys ir pasiruošė. Tai kiekvienos bendruomenės yra rūpestis pritraukti savo narių. Na, o tokių švenčių tikrai jūs ne tai kažkokia atskira bendruomenė reikalinga, kad bendruomenės tarpusavyje vieni kitus žinotų, pažinotų, galų galia ateityje, kuriant bendrus projektus, tam tikrus darbus, tam tikrus renginius, padaryti patirtinį. Labai naudinga. Ačiū, Antanai. Kitas mūsų svečias, tai Panevėžio rajono savivaldybės tarybos narys, Povilas Žagunis. Sveiki, Povilai. Na tai sakykit, kaip vertinat po tokias šventės, ar jos naudingas, ar jos reikalingas Panevėžio rajono gyventojams? Aš tai nepaprastai džiaugiuosi, ypatingai šią šventę, nes tai yra 20-as Panevėžio rajono bendruomenių sąskrydis. Įsivaizduokit, 20 metų suburti žmonės įvairių profesijų, gebėjimų, įvairių veiklų žmonės, suburti projektus įgyvendinti ir galų galės susirinkti šventę. Nu, tai man atrodo, kad čia labai vertinga. Kaimo, miestelio gyvenime tie šventės yra reikalingos ir naudingos ir vertingos. O čia visą rajoną suvažiuoja bendruomenė atstovai pasišnekėti, pabendrauti. Galų gale paklausyti mūsų Panevėžio rajono mėgėjų meno kolektyvų, tai irgi yra tikrai labai labai reikšmingas įvykis. Kaip suprantu, jūs vertinat šį renginį tik teigiamai. Galbūt viskas ir vyksta? Vienareikšmiškai, tik teigiamai. Na, o kaip manot, galbūt kažko dar reikėtų pridurti? Kaip vertinat apskritai mūsų dabartinį šio sąskrydžio tyrimą? Pirmiausia, tai aš noriu padėkoti, aš jau sveikindamas sakiau, kad ir Panevičiui dėkoju už tai, kad jis subūrė tą bendruomenių sąjungą. Toliau Binkis Kazimieras, ilgametis vadovas bendruomenių. O Dėta yra labai išradinga, gebanti burti,
turinti tam tikrų specifinių, sakyčiau, gebėjimų dirbti su žmonėms, su būriu žmonių. Tai linkiu jai tik stiprybės, sveikatos ir sėkmingos veiklos. Linkim ir jums sėkmės ir sveikatos. Ačiū. Ačiū labai. Na ir vienas iš mūsų paskutinių pokalbio dalyvių, tai Seimo narė Guoda Burokienė. Sveiki, Guoda. Sveiki. Malonu jūs matyti, tai sakykit, kodėl dalyvaujat būtent tokio renginio pobūdį? Kaip dabar nedalyvauti bendruomenės? Su bendruomenė mes nuo 2000 metų, tai man čia yra ir mano visa širdis, ir mano visas gyvenimas. Tai nedalyvauti tiesiog negalėčiau. O kaip vertinat tokias šventes? Ar jos naudingos Panevėžio rajono gyventojams? Kiekviena šventė, kuri verčia pasitempti, kuri verčia pasirodyti, randama naujų draugų, naujų idėjų savo bendruomeniniai, sakykime, visuomeniniai veikla, yra gerai. Ir aš matau labai daug įvairių kiemelių, kurie tikrai kiekvieni vaikšto ir visi yra, atrodo šito paties Panevėžio rajono, bet kokie jie skirtingi. Kokios idėjos skirtingos, kaip jie skirtingai visi pasiruošia, kaip tas ir pats kulinarinis, sakykit, paraldas, kurie šiandien pristatinės vis kitokio šeimininkės sugalvojusios receptus. Ir vieni iš kitų čia mokosi. Įsivaizduokim, kas būtų, jeigu tai, kai atvažiuoja visa Lietuva ir skaičius. Ir kadangi Panevėžio rajone yra viena didžiausių Lietuvoje Panevėžio bendruomenių, tai aš manau, kad tiek Panevėžio rajono, jų yra tiek daug, žmonės nori daryti, žmonės nori keistis, kad žmonės atvira širdimi eina. Tai šiais laikais yra labai svarbu. Iš jūsų lūpų girdim tik teigiamus atsiliepimus. Kaip manot, ar tie teigiami atsiliepimai visada palaikys tą puoselėjimą ir kiekvienų metų tradiciją tęsiant Panevėžio bendruomenių sąskaitą? Žinot, dabar prisiminsiu savo senai. Ukmergės rajone darėm irgi Lietuvos bendruomenių sąjungos renginį, didelį sąskridį Taujėnų dvare. Aš prisimenu, dėkoju idėjams ir jie man sako, tai buvo Ukmergės bendruomenių sąjunga, ir jie man sako, žinot, vietoj didelį ačiū yra maža dovanėlė. Tos mažas dovanėlės visų tikai yra gerai. Geras žodis yra gerai, bet žinoma, pagalba, paspirtis yra būtina, rasti iš tikrųjų bendraminčius yra svarbu. Ir svarbu, kad tu nesakytų, kad ai, ką tu čia turi, uždarinėjai, kad čia laiką lakuoji ar dar kažką. Nes iš tikrųjų tai yra pilietiškų ūkdymas. Jeigu žmonės nedarys, nesusieis kūmų, tai gyvensim kiekvienas atskirai. Ir kas tada mes būsime. Linkiu sėkmės, Guoda. Ačiū už pokalbį. Na ir mūsų paskutinis šios laidos pašnekovas, tai Raguvos seniūnijos pirmininkė Liubova Kepalinskė. Sveiki. Malonu jūs matyti, tai sakykit, kodėl dalyvaujat būtent tokio renginio, tokiam renginiui? Kaip pirmininkė, kaip ir privalėčiau atstovauti Raguvos seniūniją, savo bendruomenę. Mes esam kaimynai, Miežiškiais Raguva ir juolab 20-asis sąskrydis. Kaip ir o kaip manot, galbūt 21-asis sąskrydis galbūt įvyks Raguvoje? Pasidalinkit mintį. Tikimybė, nes mes tik vieną kartą jį turėjom. Ar esat pasiruošęs, jeigu tektų antrą kartą? Spręsim, jungsim komandas, dirbsim, pasiruošim. O kaip manot, ar apskritai vat, žmonės naudingai mato, leidžia laiką, vat, būtent tokiam reikia? Tai klausimu, manau taip, atranda kiekvienas kokomis. Tas ar kokomis, parodo save, susipažįsta su kitais, bendrauja, pasidžiaugia, pristato savo darbus. Visiems manau, kokios renginės. Na tai ačiū už pokalbį. Dėkui. Iki pasimatymo. Ačiū. Na tai ir viskas, gerbiami naujienų portalo JTVLT žiūrovai. Šiandien įvyko 20-asis Panevėžio rajono bendruomenių sąskrydis, kuriame pakalbiname daug įvairiausių žmonių. Jie atsakė mums į klausimus. Na, o dabar geros šventės ir iki pasimatymo.